Na sveiki. Štai nusprendžiau padaryti tokį išpakavimą gal video, pirmų gal įspūdžių video apie štai tokį ARS firmos sekatorių. Užsakiau jį mamai, čia ne man, čia mamai. Reiškia, tai pasižiūrėsim, kas čia yra, kaip atrodo, pabandysim netgi keletą šakelių pakirpti. Štai prieš tai jinai turėjo štai tokį fiskarą. Va, kaip matot, matęs jis gyvenimą, tikrai ilgai tarnavo, virš 5 metų, gal kokius 7 netgi. Puikiai tarnavo jis, aišku, rimtų gynėjimų jisai, sakyti, nematęs, jisai pagrindė ten vaiskrūmiai, pomidorai, gėlės, tokios plonos labiau šakelės, va matot, kaip ir parūdijęs ir apsinešęs čia, skoma čia va, ir spiroklio jau nebelaiko spiroklio, užsiegimas irgi neužsienga nieko, tai atėjo jam laikas, sakyti, eiti į atsargą. Tai va, tai vietoj to užsakėm mamai kitą ARS gamintoją, gal aš sakyčiau, gal rimtesnį mano gamintojo sekatorių, modelis GC130. Štai viskas japoniškai, pirkau aš jį už 40 eurų, kainą matot. Štai tokia pakuotė ateina, viskas yra čia japoniškai užrašyta. Štai maksimalus šakos, kaip sakyti, skersmuo pjaunamas yra 15 cm, tai yra milimetrų, atsiprašau, bet su šitais milimetrais, tai taip nuėjant į šoną, žiūrėkit, kaip sakyti, neapsigaukit, šie skaičiai yra tokie labai komerciniai ir neapibrėžti, nes vieni gamintojai rašo, kiek maksimaliai prasižioja sekatorius, pavyzdžiui, ten prasižioja 25 mm ir jūs galite nupjauti teoriškai 25 mm, bet čia su sąlyga, kad jums rankose užteks fizinės jėgos. Jūsų rankos yra pakankamai stiprios, kad tokią skersmens šaką nupjautumėte, su sekatorium, su paprastu tokiu rankiniu. Kiti nurodo, pavyzdžiui, skersmeniai, čia dar irgi klausimas, skersmuo tai yra kur? Ties viduriu ašmenų ar ties nosite? Nes jeigu ties nosite, tai klausimas, ar jūs tą nosytę visą šaką apžiosite, irgi klausimas. Jeigu ties viduriu, tai ok, greičiausiai jūs tokią skersmens šaką apžiosite ir galėsite netgi ją nupjauti su sąlyga, kad jūs rankose turėsite pakankamai fizinės jėgos. Eina jisai su tokiu dėkliuku, ant diržo jo neužkabinsi, bet čia grinai, šiaip patogu iš tikrųjų, jūs čia grinai tam, kad galėtumėt saugot, mano supratimu, kokiam stalčiui. Tiesiog įsimesti ir nepažeisti ašmenų, nes jeigu tiesiog įmesite stalčių su kitais įrankiais, su kitais sekatoriais, ten gal dar kažkas guli, tai galite tiesiog netyčia ašmenys pažeisti, atšipinti juos ir taip toliau. Tai tiesiog čia saugojimui neblogas, jis, sakant, atskirai pirkti nereikia, eina kartu su juo. Na štai. Pažiūrim, taip, užsegimas, aš nemėgstu tokių užsegimų, man patinka vienarankiai sekatoriai, kaip aš jas vadinu, bet čia kaip mano felko, kur gali vieną ranką užfiksuoti, užfiksuoji, atleidi, viską darai vieną ranką, man tokie labiau patinka, aš juos ir perku, reiškės, čia, kadangi mamai tai gerai, jai tinka, tai jinai pasakė, jei bus gerai, tai viskas tokį ir nupirkom, tai čia yra kas patungu, žiūrėkit, yra tokie gruveliai padaryti. Va, jie fiksuoja va šitą kilpelę, kad jinai niekur nepabėgtų. Va, girdite, toks trakš, jisai niekur nepabėgs, va, galite va, pjauti. Viskas bus gerai, aišku, jeigu tokioje pozicijoje, tai aš nežinau, čia, aišku, patirtis parodys, reikės gal mamos aprašyti, kad paskolinti man kokį objektą pagenėti, pabandyti. Aišku. Jo, tai va, tai dar va toks įdomus dalykas, buvau automatiškai užsifiksavęs, tai va. Nu, ašmenys, aišku, čia nežinau, kiek matosi, va, pagalandimas šiaip tai, aš čia yra gražu, juda maloniai, šiaip labai yra aštrus ašmenys, aš pabandžiau nagą pakrapštyti, popierių papjaustinti, beje, reikės paimti pabandyti, tai viskas yra kaip ir
kaip ir gerai šitoj vietoj. Štai yra spiruoklė, jinai išsiima, ten amortizatorių, išsiima spiruoklė, iššoko. Yra amortizatorius švelnesniam užsidarimui. Va, rankenos čia yra, matot, plastikinės ir gumuotos. Va, čia guma, kad neslystų. Šiaip patogios iš tikrųjų. Laikiau ir plikomis rankomis ir viskas gerai. Va, čia mano vyriška ranka, didesnė negu moteriška, tai gerai guli rankoje, viskas su juo gerai. Rankenos, kaip sakyti, universalios, ne taip kaip, pavyzdžiui, mano Felko, kur yra rankenos ergonominės, jos čia dešinė rankio rankenos, yra palenktos rankenos į dešinę pusę. Čia yra universalios rankenos, galima. Ir užsėdimas, bet universalus, tai kiek kairiai rankai, tiek dešiniai čia rankai, viskas čia yra gerai. Na ką, pabandom dabar kirpti porą šakelių. Kaip ir sakiau, čia maksimumas yra, matom, 15 mm. Tai štai atnešiau šakelę, gal vadėkim mažesnės, štai tokia šakelė, pabandom ją nupjauti, tiesa, taip padarysiu, pažiūrėsim. Žiūrim. Šiaip, visai gerai. Lengvai pjauna. Viskas labai gerai. Viskas gerai. Taip, čia žievės nugnebė. Nesimato taip ant kameros. Lyg ir nenugnebė. Lyg ir čia nenugnebė. Nu, va, pabandysim dabar storesnę truputį. Čia yra, man atrodo, 12 mm matavau liniuotę. Va, primenu, kad aš apsuku tam, kad apsukau ašmenys, kad nereiškia, nes pagal taisyklės ašmenys turi eiti prie paliekamos šakos dalies, tai nes kitaip traiško labai va šitą atrama, jinai traiško žievę, čia nepriklausomai nuo gamintojo, sekatoriaus. Va, čia matom, kad nugnybė žievės truputį, kaip čia parodyti, va taip, truputį yra nugnybimas, bet čia visi sekatoriai tokie su prasilinkinčiais ašmenim, jie nugnybė vieni mažiau, kiti truputį daugiau, bet kuo storesnė šaka, tuo stipresnis yra tas nugnybimas. Aš dar kartais ant stambių smūgių, taip, tas smūgius ant stambių, taip padarau. Žiūrėkit. Taip, palyginti truputį nepatogumą dabar, bet. Tai va, šiaip pjūvis gana neblogas, vadinkim, taip, dar kartelį nupjausim. Na, visai geras pjūvis. Viskas gerai. Na, ir paimkim storiausią šaką. Čia yra 17 mm šitoje vietoje, ten truputį toliau bus 15, nu pabandom. Jėgos reikia. Čia yra beje obelis, čia mes pjaustom obelį. Jau kadangi visos šakos nugenėtos, visi medžiai daugiau negaliu pasiimti, bet va čia augo pamiškiai, nubėgau. Čia va gražiai, va matot, truputį suspaudė, va čia pabandom dar kartelį. Bet čia tas suspaudimas nieko blogo, čia yra. Visi sekatoriai taip daro, va, matosi prispaudęs ir truputį nugnybė. Truputį matosi nugnybimas, nu, bet čia nieko tokio. Plonom šakom, ant plonų šakų jau ten matėm, ir čia. Ant plonų šakų beje netgi ir taip galima pripjauti. Ten to traiškimo nėra, labai lengvai eina. Va, matosi. Va. Šakas papjaustam, aš taip galvoju, internete daug kas bando su popierėliais. Pjaustų popierius, pasausinsim, šlapį, ašmenys nepjaus. Pabandom ar pjauna popierių. Užsifiksavo. Priglaudžiu prie savęs, gal taip padarysiu. Gerai. Viskas gerai, pjausta popierių, liuks. Dar kai kurie bando su plonesniu, su čekiu. Ar čekius pjausta, štai maksimas čekiukas. Žiūrėkit, ir čekiai, tai vadinasi geras ašmenų suvedimas, labai aštrus yra ašmenys. Čia nepjausta, čia greičiausiai dėl to, kad mes šlapę šaką pjaustam. Čia jau pjausta. Čia ne. Bet čia ne esmė. Nežiūrėkit tos, net kai filmukuose būna ten popierių pjausto, bet ir man dabar tai pjausto, tai nepjausto, čia nesuprasi, va. Čia va, kaip peilis, žiūrėkit, gali paskrosti, gražiai. Čia nėra ne esmė. Esmė yra, aš kai pasibandau ar pakankamai aštrus sekatorius, tai tiesiog ar pjausto lapelius. Na, čia nuo fikusų nugnybiau, dabar kitų lapelių tiesiog nesurasiu. Va, žiūrėkit.
esmė yra, jeigu įsipjausto medžio lapelį ir čia nėra kažkokių būna tokie suspaudimai, matosi akivaizdžiai, kad suspaudžia ar drasko, čia švarus pjūvis, tai šito užtenka. Jeigu galandą sekatorių užtenka, pasibandyti kokį beržo lapą, aš visada pasiimu, jis plonas yra. O jeigu gražiai pjauna, tai vadinasi sekatorius aštrus, tie popierėliai, tai ne popierių pjaustot, o augalus. Tai va, tai tokia yra, kaip sakyti, trumpa labai pirminė apžvalga. Šitas sekatorius, pirmi įspūdžiai, išpakavimas, šiaip atliktas kokybiškai, čia GRS yra, čia nieko nepasakysi. Ar rekomenduoju ar nerekomenduoju, šiuo metu pasakyti negaliu, čia yra nei reklama, nei antireklama, tiesiog parodau pirmus įspūdžius, pirmus niuansus, sakau, kažką pabandysiu paprašyti mamos, gal man leis pagenėti jo kažkokį medelį rimtesnį, pažiūrėsim, kaip čia bus aišku, sprendžiant iš šito bukletuko, kuris eina kartu, palaukit, o viduj nieko nėra. Reiškia, bukletukai jis tam neskirtas, pagrindė skirtas augalams, tai yra gėlėms, atsiprašau, pušims, tai yra minkštai medienai, o kietai medienai tikriausiai ne. Neabejoju, kad paimtų, bet ne tam skirtas. Tai tokie pirmi įspūdžiai. Viso gero.